Kompanija Northrop Grumman šiuo metu gamina net 5 vienetus naujos kartos B-21 Raider bombonešių. Jie yra įvairiose gaminimo stadijose. Kaip žinia, iki šiol JAV bombonešiai buvo vieni ilgiausiai naudojimų lėktuvų visose oro pajėgose. Dalis 52 mena dar šaltojo karo pradžią, žinoma reguliariai prižiūrint ir dalinai modernizuojant. Kol kas nėra atliktas ne vienas bandomasis skrydis. Planuojama, kad pirmieji B-21 bus perduoti karinėms oro pajėgoms jau 25-aisiais. Iš viso planuojama įsigyti bent 100 B-21. B-21 Raider programa buvo itin paspartinta pastaraisiais metais, kadangi JAV sprendimų prieėmėjai vis labiau įsisąmonina Kinijos karinių pajėgų vystymo progresą.